mano manimu yra sunkiau parašyti gerą old school treką negu trepo treką. Repo treką iš viso aš atlikėjom net nepatariu rašyti, varykit pas producerius ir rašinėkit, kad jums žodžius rašytų. Rūkyti baig, niekad netikėjau, kad čia žmonės tokie fake. Ei, nuo šiol man tokius tik ei, ir kas galėjo pasakyt, ei, kad sugebėsiu pasikeist. Manai va taifa, viskas dabar easy ir mano trovas, jo tau sakau iš Kauno ir derovas, iš Kauno yra ir medmani, man viskas funny, jo žinai aš važiuoju tamsu nesani. Здорово. Dar. O, nais, prisikvėpinės. Nu reikia jau šiandien tvarkingiau. Kaip į pasimatymą. Nu, su žvėju. Gerai, tai labas vakaras visiems. Šiandien filmuojam naują epizodą Repas ir asfaltas. Svečiuose reperis iš Kauno, Grys. Sveiki. Tai šiandien tokia netipinė situacija, kad mes atvažiavome į Kauną. Pavažinėsim Kaune, nežinau, kiek man čia seksis gerai. Kauną, šiaip pasakysiu atvirai, nemėgstu Kaune važiuoti, žiauriai nemėgstu. Nuo tada, kai įsilaikiau teisės, kiekvieną kartą, kai atvažiuoju į Kauną, prasikeikiu Kaune, nežinau kodėl. Visiems labai paprasta, bet man čia labai sudėtinga. Tu, kadangi nevairuojantis, tai negali pakomentuoti šitos situacijas, aišku. Aš ir prikomentuosiu. Nu, tai... Bet sako, kauniečiai sako Vilniui nesąmonė. Nu, tai va, čia įpratimo reikalas irgi yra iš tikrųjų. Ja. Tai gerai, tai prie tavęs sugrįžtant, gal pats galėtum prisistatyti biškai, kaip tu save matai ir jo. Nu tai ką, esu atlikėjas, reperis, nežinau, žmogus mėgstantis rašyti eiles. Taip, gal kažkas tokio, žinai, būtų. Tiesiog patinka kurt muziką. Taip, va toks yra esu žmogus mėgstantis kurti muziką. Va toks paprastas reperis iš Kauno. Paprastas reperis. Pats paprasčiausias. Ok, tai iš tikrųjų dar nepaminėjau pradžioj, kad šitas epizodas yra žmonėms, kurie daug daro, daug kūrė, bet visą laik dvėjoja ar kelt ar ne. Tai Grys yra tas bičas, kuris žiauriai daug daro, daug kelia, daug vidosikų daro, dabar su savo hebra pats kukina, studijai sėdi, žodžiu, labai daug deda pastangų į šitą dalyką, daro tai, kas jam patinka, tai jis čia pats galės daugiau įsiplėsti, bet jo, šiaip čia toks skatinimas visiems stengtis daryti, jeigu kažką sugalvoja, tai darykit, pildykit, tai įgyvendinkit. Tai pirmas toks dalykas, tai jau kaip ir prisistatėjai, tai gal papasakotum, kaip Soniką sugalvojai, nes per visokius renginius, nu, sakykim, ten MC Battles ir tave ten pavadina kaip nepagadina, ir Grijas, ir Grėjus, ir Grajus, ir Grijas, ir visai. Tai kaip kilo ta mintis tą savo nickname'ą? Nu, tai pavadinimas Grijas, mano pats toksai, žinai, normaliausias. Man tai tinka, kaip jisai vadina, bet Grijas geriausiai būtų, nes originaliai sugalvota. Tai Grijas tai tiesiog iš pavardės, Grigentas, tai GR, tada Jonas, tai JA, ne. Tuoj, palas, sumaišiau, aš jau pats jau. Tai Grigentas GR, J tai jo pirma vardo raidė ir tada AC, nes abiejų tipo pavardės ir vardo galūnė. Nieko daug neprigalvau. Čia žinai dabar ir rovi kaip ta L ir I, puslė, V ir A. Nu jo, panašiai. Bet šiaip, nu, tipo toks žiauriai nestandartinis. Aš, pavyzdžiui, kaip Soniką galvojau, tiesiog, aš būsiu žvejys, nes mėgstu žvejot. Taip, bet tai irgi labai logiška. Jo, bet aš po to, žinai, pagalvoju, taip kažkaip, kažkaip taip skamba biški, taip toks paprastai, taip kažko, nu, noris kažkokios skambės, nebiški, žinai. Bet aišku, tas, nu, kaip
pagalvoji tada, žinai, tą vardą kažkaip pabiškį tu pasidarai, tave žmonės tada atpažįsta iš to vardą. Bet ir tas toks, jo, skambus vardas žvejys, nieko tokio nėra Lietuvoje, aš nežinau, kitoje visi žvejys. Yra prie Nemuno pilno sėdi. Visi čia. Nu jo, biškį kitaip. Bet šiaip vakar ten Instagram'e tiesiog reikėjo nusikopinti savo šitą linką ir įsirašau, aš mano niks rašęs su ZH, tai pasirašiau tipo Instagram'ą ir kažkoks bišas yra tiesiog įsivadinė žvejys, ten 05. Tai jeigu jisai žiūri šitą video, tai prašau nusinti šitą pavadinimą. Nežvėjas distrekai išaus patys. Išausi disą iš karto. Klausimas nuo manęs šiaip. Taip. Yra tekę distreką kažkam rašyti ir kam, arba jeigu gali sakyti, sakyk, jeigu netekę, tai ir įdomu būtų. Aš labiau dalyvavęs online battles, esu tiesiog tenais, tipo, kur gauni 2 savaitės ir turi nusiųsti distreką. Taip. Tai va tokiuose yra tekę dalyvauti, esu iki finalo nuėjęs vieną kartą. Okay. O šiaip distrekint, nepamenu, kad būčiau ten. Ne, buvo ne per seniausiai momentas, kur galvojau, kad gali būti, kad teks distrekint, bet kažkaip... Nurimo, jo. Okay. Bet kaip tu Lietuvoje, pavyzdžiui, žiūri tą, užsienį tai ta distrek kultūra žiauriai, ten kelia visus ir panašiai, bet ar Lietuvoje, kaip galvoji, yra šitoje vietoje, kur mums trūksta tų distrekų ir čia trūksta to bifo, nes visą laiką visi sako, čia va, ten repo bendruomenė, čia tokia pas mus nedidelė, čia kaip ir reikėtų visiems kartu, žinai, būti, kad nebūtų čia kažkokie atsiskyrusių, žinai, žmonių, tipo, nes ir taip mūsų nedaug yra, žinai, tai kaip to atrodo, čia yra dar kažkoks nepramintas takas, kuris gali dar atnešti, žinai, kažkokį tipo, kur tu, blemba, žinai, čia nieks dar to nebuvo padaręs. Tai čia priklauso, manau, kas su kuo distrekinasi, vien čia, sakyčiau, gal, jeigu kalbant apie tas peržiūras, tai jeigu didelė atlikėjai susidistrekintų mūsų undergroundo Lietuvoje, tai kosmiškai išeitų, buvo čia Kamūza prieš Tyfą, tarkim, tikrai, gerai žiauriai susiklausė, bet irgi, žinai, čia labai nuo reperio turbūt priklausytų. O ar tų diso reikia, tai aš nemanau, kad reikia, nes kuo mažiau to pykčio, žinai, repo game ir taip jau pilna yra jo, manau. Visi, kai tu sakai, kad visi turi taip, vieną komandą būtų, tai to jau senai nebėra, žinai. Labai atskirai, sakyčiau, reperiai dabar. Vienas kitą nemėgsta, vienas kitam pavydė. Tai. Iš ko, galvoju, pavydas atsiranda iš to, kad manęs klauso ten štuko, jo ten klauso 20 000. Tai galimai, nes jie įsiskaudinę lieka, jie nesuprasdami, kodėl taip yra, žinai. Nors gal vienas ten žmogus daugiau darbo įdeda negu jie, bet jie to nesupranta. Kada reperiai Lietuvoje pradės rašyti linksmas dainas? Tai yra kažkiek, sakyčiau, despotintam. Gerai. Yra, manau, linksmų. Gerai, čia tiesa, jo. Gal aš tiesiog kažkaip į vieną pusę labai pagalvojau. Tai gal tai tik mikrofonų klausai, žinai. Vien tamsos. Yra tiesos. Aišku, irgi ten labai gerai, nieko negalima sakyti. Pas jį baisiai daug. Aš nežinau, pas jį labai daug pykčio. Bet aš to pykčio neturiu, tai aš iš jo biškį pasiemu. Tipo, kur man reikia, aš užsihypinu tada, tipo, kai klausau. Man tada hypas yra, aš galiu daryti dalykus ir kitaip kažkaip, tipo, tu nepasidarai pyktas, bet tu tokį pagauni gerą emociją iš to pykčio pasiemi. Labai keistas jausmas. Jisai moka labai tas eilutes gražiai pateikti, žinai. Jisai, kad ir piktai rašo, bet jisai teisingai rašo. Tipo, tiesos laikosi, dėl to taip ir gaunasi, kad tu irgi kažką, žinai, iš jo pasisemi. Nes jeigu meluotų, tai nieko nesuprastum turbūt. O apie tavo rašymą, pavyzdžiui, tu turi kažkokio tai tipo rašymo rutiną, kur tu, ar ten pratimų, pavyzdžiui, kažkokių, kur tu darai namie, ar to tiesiog sugalvojau dabar ir parašiau, žinai, ir viskas. Tai tiesiog būna kelias dainas turiu, kur ten, tarkim, parašęs ten per porą savaičių mėnesio, o šiaip tai dažniausiai prisėdu tiesiog ir nuo pirmos eilutės, žinai, gaunasi parašyti visą tekstą, tiesiog kažkokią mintį šauna ir parašau tiesiog. Nėra taip, kad aš ten kaupiuosi labai, nebandau priveržinai, viską taip iš jausmų išrašau. Bet žiūrė, dabar, pavyzdžiui, sakai, 2 savaitės nerašai, tarkim, dainą, tai tu per tas 2 savaitės stengiasi tik prie to prisėst, ar tau dar pasigaunasi, kad tipo, kažkokia čia nauja idėja, ten per tas 2 savaitės ten iš tikrųjų parašai, pavyzdžiui, 3 dainos, ten, bet tą vieną rašai 2 savaitės. Jo, taip, daugiau, jo.
Čia jau jeigu ten specialiai rašau 2 savaitės vienai dainai, tai aš tiesiog ten, tarkim, man geriausiai lovo iš viso ten ryte arba prieš miegą rašosi lyriksai, žinai. Ir aš tiesiog guliu ir galvoju, žinai, po eilutę. Tai va ten Folija daina, tarkim, tai jinai buvo taip suplanuota, žinai, stengiausi surašyti tokią. Tai po eilutę kiekvieną dieną tiesiog rašiau. Taip ką per tą dieną, žinai, buvau sugalvojęs ir dar buvau papildomai ten dainų parašęs. Tavo Folijas sunkiausiai taip gavosi iš viso albumo parašyti. Dėl to taip išpalėto, žinai. Bet gera istorija ten to daina. Pusiau toks storytellingas, sakyčiau, net, tipo, kur tu labai aiškiai gali suprasti, link kur, žinai, viskas eina. Kartais būna, kur tu tiesiog klausai dainą, nes jinai gerai skamba. Yeah. Ir tada toks, čia, tipo, aš čia perklausiu tą dainą kem kartų, bet niekada nepagalvojau, kad čia tą norėjo pasakyti, žinai, tipo, hitina baisiai. Ir tada, žinai, pagalvoju, kad blemba čia, nu, tipo, gerai parašė, arba aš čia durnas, arba jis čia labai geras yra. Jo. Nu, aš pats stengiuosi kažkaip padaryti tas eilutes, kuo labiau prieinamas visiems, žinai. Taip, kad ir jaunimas galėtų klausyti, nes ir jaunimui, manau, to repo reikia. Šitokie laikai atėjo, kur labai viską paprastai. Visiems dabar labai viskas reikia, kuo paprasčiau, kad va taip būtų padėta ir, tipo, Taip. viskas, kad easy būtų, nes jeigu reikia kažką padaryti ar kažką pagalvoti, tai tada prasideda dalykai, kur žmonės naudoja pagalbinės priemonės, kad už juos sugalvotų padaryti ar maistą sukramtyti. Faktas čia. Jo. Internetas viskas sukūrė, žinai, TikTokas. Kaip sako, dabar, kad užtenka, kiti net kūrė dainą po minutę trukmė, žinai. Nes, tipo, nebesugeba Dėmesio neišlaiko, ne? Jo. Čia. Man to nereikia, tai kodėl tai turiu. Mintis meluoja, to net nevaidinu. Folija plėšų iki dalelių mažų. Tai kas įvyko prisiminti skaudu. Man to nereikia, tai kodėl tai turiu. Mintis meluoja, to net nevaidinu. Folija plėšų iki dalelių mažų. Tai kas įvyko prisiminti skaudu. Gal tau tai nepatiks, bet aš išeiti skubu. Ir vėl čia apsuptas netikrų tų žmonių. Eurai nenešia laimės, bet jos ir neneši tu. Klausi, kur važiuoju, tai tik iki namų. Parčiai vėl nemiga, apsimetu, kad viskas gerai. Nieko nebebijau, akyse tik pinigai. Nieko nebebijau, bet nesišypsau senai. Tik dabar supratau, kad vėl čia viskas ne taip. Ir viskas tik iliuzija, kaip pats ant gliuko. Tada pasirašai nesąmonį su pigiu triuku. Trūksta tik tai šia kortelės ir popieriukų. Trūksta tik tai šia draugelių ir porą sukų. Aš pabudau šį ryt su daug durnų priklausomybių. Peilis prie kaklo, bėk nuo baimės būti negatyviu. Man nėra skirtumo, čia indika, o gal satyva. Aš nemačiau kai man rankos vyla. Tos folijos tik daug ir kaip man jos atsikratyti. Raudona mėlyna, bijau, kad gali sulaikyti. Tik paranoja graužia, kad ne tą mane augino. Atrodo čia draugai, bet jie mane keli skandino. Netikri veidai ir ką sutikus jiems sakyti. Nes jų pirmiausias noras bus pasiūlyt parūkyti. Baig, niekad netikėjau, kad čia žmonės tokie fake. Ei, nuo šiol man tokius tik ei. Ir kas galėjo pasakyt, ei, kad sugebėsiu pasikeist. O dabar randu laimę visai kitur. Kur savo mieste, bet be jų veidų. Man to nereikia, tai kodėl tai turiu. Mintis meluoja, to net nevaidinu. Folija plėšų iki dalelių mažų. Tai kas įvyko prisiminti skaudu. Gal tau tai nepatiks, bet aš išeiti skubu. Ir vėl čia apsuptas netikrų tų žmonių. Eurai nenešia laimės, bet jos ir neneši tu. Klausi, kur važiuoju, tai tik iki namų. Visi skubam, bėgam, sau nerandam laiko. Dirbam visą parą, kol nebeatlaikom. Nori tik kas brangu, rūbo nedėvėto. Nori, kad pasaulis į tave žiūrėtų. Nėra šitiek vietų, po dangum saulėtų. Tu parduotum šeimą už porą monetų. Negerbti savo artimo, nėra nieko kieto. Pasakysiu, kad draugai po kojom nesilėto. Man skaudu matyti, draugas draugą šaudo. Man skaudu suprasti, kad jie nesigaudo. Nebėra vienybės, visi tapom priešais. Tik dėl to, kad vaikščiotume su auksiniais riešais. Bet pusė tingi guli,
dar ant 2 ratų, svajoja, kas bitcoinus gyvens geriausiai hatoj, net rankos nepakėlė, snukį tik suraukia, tokie jų pirmieji nuo savų ir atsitraukia, man to nereikia, tai kodėl tai turiu, mintis meluoja, to net nevaidinu, folija plėšukį dalelių mažų, tai kas įvyko prisiminti skaudu, gal tu tai nepatiks, bet aš išeiti skubu, ir vėl čia apsupras netikrų tų žmonių, eurai nenešia laimės, bet jos ir neneši tu, klausi kur važiuoju, tai tik iki namų. Šiaip tai iki studijos važiuojam, bet gerai. Nu, važiuojam iki studijos. Tai man tam kaip antri namai. Aš visą laiką. Nu tai nemeluoju vis tiek. Jo, nemeluoju, aš nemeluoju. Vis tiek pas mane gaunasi tiesa, kad ir ką be pasakyčiau. TikTokinė? Tai aš turiu pasikūręs, man šiaip Bet padėjo. šiaip paskrolinai? Ai ne, aš neskrolinu, aš pasijungiu, kai kelt reikia labiau. Nu būna ten kartais pasijungi, bet nelabai manęs domina visą tą, nu ten labai daug mėšlo yra. Būna kartais pasijungi. Ypatingai paskutiniu metu tai iš viso kažkokios nesąmonės, ką išdarinėja ten tie influenceriai. Prieš miegą 3 valandas paskui. Trečią nakties miegą. Nu, tai va taip, jo, taip būna. Ir tulkia porą valandų pasėdžiu. Blemba, kartais nejaučiu, aš taip, pavyzdžiui, nejaučiu kartais, bet dabar stengiuosi save prigavinėti, tipo, kada tu seni čia per daug jau kažką, tu išjung šitą nesąmonę, jau čia žiūri, šūdą kažkokį, žinai. Ne, nu, bet tai visokio to humoro reikia, žinai, kaip sako, tipo, sako, girdėjau irgi protingi žmonės klauso ne tik, tarkim, gero humoro, bet ir prasto humoro. Jo, šiaip, ką žmonės dabar kūrė, tai iš tikrųjų yra, ir ką žmonės to labiau žiūri, yra, what the fuck. Nu, tipo, aišku, kiekvieną, žinai, savo auditoriją ten suranda. Ne, nu, tai čia, žinai, čia kaip sakyt, tokie dalykai visada pritrauk žmonės. Tai aišku, cirkas, nu, tai Jo. ir tau net nereikia babkių mokėti, kad nueitum tą cirką palapinį ir pažiūrėtum. Jo, viskas labai lengvai. Aš tai kalbėjom, kad viskas kuo paprasčiau turi būti, kad jauniem žmonėm reikia paduoti kuo paprasčiau viską, ne? Jo. Kad kuo paprastesnės eilutės būtų, kad suprastų, bet tu pats esi pakankamai jaunas bičas ir labai daug tavo amžiui daro ne old school, bet daro new school. Nu, daro modern rap, sakykim, arba ten trapą, ne? Jo. Tai tavo keletą gabalų ten kažkokiu buvo į tą pusę, tipo, bet... Tai man patinka visai kurti ir tokią muziką. Aš anksčiau daug kurdavau tokios muzikos. Dabar gal tiesiog, žinai, toks atėjo etapas, kai supratau, kad man daug smagiau kurti yra old school, daug aš iš jo daugiau pats pasimokinu ir pats daugiau tobulėjau rašybai, nes vis tiek, mano manimu, yra sunkiau parašyti gerą old school tracką negu trapą tracką. Repą tracką iš viso aš atlikėjom net nepatariu rašyti, varykit pas prodiuserius ir rašinėkit, kad jums žodžius rašytų. Čia pats didžiausias profesionalumas, manau, būtų. Tipo, kad prodas parašyti žodžius? Nu pats tas jo, tie songwriteriai, nes aš matau labai daug klaidų, sakyčiau, klausydamas trapo atlikėjus, kad jie šiaip, sakau, yra keli traperiai, žinai, kur tikrai va tie pastatė visą šitą, kaip sakyt, rinką ir yra labai daug aplinkui, kur jie rašo ir belė rašyti tiesiog. Ten nei skambėsio, nei nieko. O aš manau, tokiai, žinai, trapas vis tiek jis yra labiau mainstreaminis jau dalykas negu old school rapas. Tai reiktų jį kokybiškai, žinai, rašyti. Tiek tekstas, tiek beatai, tiek mixmasteriai, viskas, tipo, žiauriai kokybiškai, mano manimu, turėtų būti. Nes jau vis tiek tokį kelią pasirinkai, jau nori išeiti į mainstreamą, žinai. Nu jo, tada tu jau tokį biškį, net, nu sakykim, tu jau net į popsą eini biškį, nes, nu, tipo, populiarioji muzika dabar tai Lietuvoje visiškai yra. Jo. Bet šiaip yra daug žmonių, kas pardavinėja tos tekstus. Man tai, nežinau, šiaip gerą biznį, tu gal pažįsti kažką, kas pardavinėja geras biznis, ten yra ar ne? Pats esi pardavęs tekstą? Ne, aš savo tekstų niekada nepardavinėsiu, nes čia yra, nu, man tai nesąmonė, bet aš žinau. Dovė žinau, kad anksčiau rašydavo reklamom tekstus, man atrodo. Kažkas tokio sugirdėjęs, bet aš pats tai ne. Aš nenoriu parduoti, nes aš čia viską į savęs parašiau tiesiog, žinai, ir man dabar kažkam pardavinėti, tai čia, nežinau.
Ne, nu tai jo, tipo, kalbant apie oldschoolinį, tai jo, bet tipo, ten trepo kažkokį, žinai, ten, kur kažką paflexint, žinai, ar dar kažką ten tokio tekstuką parašyti, pavyzdžiui. Nu, aš galėčiau. Nu, aš šiaip buvau, kai turėdavau centre studiją, žodžiu, čia prieš porą metų, tai būdavo atvarydavo bičiukai, kurie ten, nu, sunkiai tai prepodavo. Tai aišku, ten old school'ą, bet vat rašydavau jam old school'ą irgi tekstą, žinai, padėdavau. Tai smagu. Bet tu tipo ant jų, nu jie jau ten kažką tau duoda, ne, ir tada tu... Yra buvę, kad ir pats rašiau, tipo nuo manęs pradėjo. Nu, bet čia jau toks, sakau, man tai patinka visai, aš galiu, man nesunkiai labai tekstai rašos, aš galėčiau ir dabar atsisėdę, žinai, parašyti tekstą, nebūtų labai čia įspūdingai sunku. Bet man nelabai patinka kitiem rašyti, atrodo, tu pats turi, old school'o jau tos trekus, tai tikrai pats turi rašyti, nes, nu, čia tavo išgyvenimai, ne kitų. Nes old school'e turi būti prasmė, mano manimų žodžiai. Ką tu veiki šiaip? Tipo, nes kad tu parašytum daug iš savęs, tu turi vis tiek kažką, tu, nu, ta prasme, turi išgyventi kažką, žinai, tipo, daryt, veikt, eit, kažkur važiuot, kažką matyt, kažką galvot. Nu, tai, ką, kaip tu atrodo, kas tave labiausiai įkvepia tavo gyvenime, žinai, tipo, daryt dalykus? Tipo, su muzika? Jo. Tai žmonės, sakyčiau, visą aplinką, kurią matau, nuo šeimos pradedant iki visai nepažįstamų žmonių, žinai. Nu, va, gatvėje irgi būna, pamatau nesąmonį tiesiog ir man iš karto stringa galvoj, kad va, jie čia tai nesąmonė tipo daro, žinai. Tai aš taip nedaryčiau ir kitiem nelinkėčiau taip daryti. Arba ir šeimos būna problemų, žinai, ir iš jų parašai tiesiog, ką matai, ką darytum irgi kitaip. Gal ką norėtum, kad pakeistų, žinai. Visko būna. Ten, žinai, jeigu liūdnesni trekai, tai jau tikrai jau tokie jo gaunasi iš aplinkos. Linksmesni, tai ten tiesiog gali iš bailiaus jaučiu parašyti treką. Tiesiog. Ant ko gyvenam? Jo. Tiesiog palevoja rašo apie kiekvieną tusą. Jo. Nice, ant ko ne. Taip. Nes tada, žinai, ir žmonėm, tipo, bairis pasileisti dainą paklausyti. Tai aišku. Bailiui, tarkim, tai tik tokios dainos reiktų, manau. Taip. Esi turėjęs reikalų su policija? Tai labai nerimtų. Yra vaikystėje buvę visai. Buvau žodžiu nosį sulaužęs netyčia. Netyčia, jo. Netyčia, jis kažkaip griuvo ant mano kumščio. Net ne ant kumščio aš su ten, žodžiu, mano tėvukas buvo pasistatęs mašiną ir, nu, toks draugelis buvo, sakyčiau, jaunesnis keliais metais ir iš kamulio pamačiau, kad tai tėvuko mašina. Tai aš pasiėmiau tą kamulį, tiesiog mečiau ir netikėt, nu, tipo, mečiau jam į pilvą, jisai pasilenkė ir tiesiai. Ir mane karočią pridavė iš karto. Ir tipo Zajavo parašė? Jo. Ir kas tai buvo nuo to? Nieko, tai aš ten atsiprašiau, aš ten kalbėjau, kad čia net ne mano kaltė, tipo, tai mane išprovokavo tokius dalykus daryti. Kur buvo šitai? Policija, na, dėl to, bet ir draugelis? Jo. Dabar dar draugelis? Nu, ten jo mama. Ne, iš karto, viskas čia nesąmonė. Dar buvo irgi, kur ėjom su draugeliu netoli čia per centrą ir tipo susikirto kelią. Jis sako, iš aprangų, sako, ko, sako, užsimat jūs, sakau, reperiai, sakau, žinai, draugelis ne reperis, bet ten draugelis rožinį apsirengęs visas buvo. Nu, tipo toks iššaukiantis fitas. Jo, tai ten mumis gerai pakratė. Ai, bet čia tipo policija stabdė. Jo. Ai, okay. Bet daugiau neturiu, man atrodo, jokių aš. Kad aš nemoku prisidirbti. Tai nereikia. Jo. Jeigu net ir įlendu į kažką panašaus, niekad neprisidirbu čia, žinai. Kažkaip nesigauna man. Aš niekad nebuvo aš tas, kur ten kažką prisidirba. Kaip ir tu, sakai, tipo visiškai, tipo, chill. Svarbu, žinai, negalvot, kad jeigu kažką jau darai netinkamo, kad pagausi. Nes tada ir pats prisigausi, žinai, prisigalvosi nesąmonį. Yra pažįstų žmogų, kuris va taip ir prisigalvoja, žinai. Jis darė nelabai gerus dalykus, žodžiu, gatvėj. Ir tiesiog visą laiką pasibūdo toks momentas, jisai labai bijodavo, žinai, tipo policijos. Nu, ir prisigavo. Jis labai bijodavo. Nu, jo, policija. Jisai, jo. Ne, aš gerbiu visus. Paprastas esu. Bet vis tiek noriš pasakyti mentai. Nu, tai iš nekamosios kalbos išeina tie dalykai visi, čia normalu. Jo.
stengiuos bar ko pagarbiau šnekėti, žinai. Tvarkyt savo žodyną, nes tenka ir su tavim pakalbėti, ar viešai kažkur, ar koncerte, noriu jau sutvarkyti savo žodyną, žinai, skaityti pradėjau irgi, kad daugiau, kad tik tai sutvarkytųsi visas tas žodis mano. Bet čia, žinai, aš galvoju, kad nebūtinai nuo skaitimo tas dalykas ateina. Tiesiog, jo prideda, aišku, bet jo, kaip tu su žmonėm bendrauji, žinai, su kokiais dar žmonėm bendrauji, nes tu labai daug, aš pastebėjau ir pats esu pasigavęs, tipo, kur kažkokį kito žmogaus vartojamą žodį arba vartojamą frazę tu labai greit pagauni, arba kalbėjimo manierą irgi pagauni, jeigu daug su žmogom būni. Ypač, mes čia kažkada juokėmės, kad pažiūri ten Samošką per YouTube, noris žemaitiškai pradėti šnekėti, žinai, tipo, kažkokią manierą pagauni. Tai tas, aš galvoju, duoda labai, kaip žmonės aplink tave bendrauja, žinai, taip ir tu kažkaip pradedi nuo to. Aš su Selu tai buvau. Ta prasme. Aš kaip, žodžiu, aš labai buvau vienu momentu užkibęs ant Selo muzikos ir aš ten kiekvieną podcastą viską peržiūrės ir aš prisigaudavau pats jau, kai vos ne su Selo akcentu varydavau. Mes prikolindavom su draugais, come on, čia Selas, bet dabar jau taip gerai nebemoku, bet anksčiau tai galėdavau visą dieną kaip Selas kalbėti. Jo, čia toks dalykas keistas iš tikrųjų, bet to pačiu ir įdomus. Jo. Bet tai čia irgi skilo reikia, žinai. Toks aktorinis praktiškai gaunas. Bet kartais išeina natūraliai tiesiog, tai žinai viskas. Jo. Babšė nežinau, kur esu. Netoli studijos man buvusios. Tai grįžtam tada prie to, kaip tu minėjai, kad greitai tekstai pasirašo. Nereikia ten mėnesio, sakai, ilgiausiai rašyti 2 savaitės, ne? Čia nuo temos. Priklauso irgi, aš suprantu, viskas okei. Bet nėra taip, kad po to, ar yra tokių dainų, kur tu dabar klausai ir galvoji, blemba, čia biški kitaip galėčiau parašyti, čia dar biški gudriau galėčiau parašyti, čia dar biški perrašyčiau, žinai, patobulinčiau. Po to, kai klausai, žinai, po kurio laiko, tipo, kai nusistovi. Aš nežinau, su šito kažkaip aš būna pas kitus gal atlikėjus išgirstu ir tiesiog galvoju, tą žodį galėtų pavartoti, žinai. Kitaip, žinai. Jo, bet pas save tai aš nelabai, nes kažkaip ką aš parašiau, žinai, tai kažkaip nesigailiu savo kūrybą, aš anksčiau tikrai prašiau varydavau, žinai, ir kažkaip nesigailiu, ką parašiau, to parašiau, žinai, matyt, taip galvojau tuo momentu, tai kažkaip nekeičiau. O savo gabalų paklausai? Tai tenka, tai vien, aš kadangi miksuoju savo kūrinį, žinai. Jo, tai norėjau sakyti, kad jaučiu prisiklausai, tiek. Tai jo, aš po išleidimo, man patinka, ką aš kuriu paskutiniu metu, aš laisvai galiu klausyti, žinai. Anksčiau tiek daug neklausydavau, dabar tai esu pats savo fanas. Bet tai nice, reikia patikti savo ir čia labai yra gera savybė ir nedaug kas jie turi, aš galvoju, kad aš, pavyzdžiui, tai aš nežinau, ar aš turiu tokią savybę, kur aš galėčiau sakyti, kad aš galiu klausyti savo balsą. Man karpyti šitą dalyką yra kančia. Aš žinau, kad niekas kitas nepadarys, nes man reikia, kad būtų taip, tai aš nebent turėčiau sėdėti, kad šalia mane žmogus sėdėtų ir tai aš sakyčiau jam, bet kokiu atveju man reikėtų klausyti. Tai man karpyti šitą dalyką ir klausyti, kaip aš šneku, ypač dar kai išlenda kaimietiškai žodžiai, tai man yra žiauru, jo, turėtų mylėti save toks, koks esi, žinai, ir tipo nesigailėti, jau kaip šneki, taip šneki, ir kokias turi kažkokią, tai, žinai, savybę pasakyti kažkaip kitaip, negu kiti pasako ir panašiai, tai jau turi. Bet sunku yra save mėgti, bent jau man, pavyzdžiui. Tai čia, manau, su laiku, kuo tu daugiau kalbėsi, čia, manau, yra teistas dalykas, kad prisiprasi tiesiog, žinai. Arba įprasi nekreip dėmesio. Jo. Tai čia arba tas variantas. Verjaun. Turim kepurę. Baisiausios dovanos. Žvejo kepurikę su zirku, nešiok į sveikatą, nepatinka padovanok, patinka nešiok, nepatinka pasikabink, suvenyras bus. Man šiaip tos kepurės nelabai tinka, bet gražiai reiks kokiam draugeliui padovanoti, žinai. Kameristui padovanosiu. Gerai, galės nešiot vos ne kiekvieną dieną. Aišku. Šiaip žiaurus dizainas.
tas minimalistinis. Jo, jisai jo, labai. jo. Tai daug ir nereikia, žinai. Tai vat man dėl to ir tipo, patinka, kad neįpareigoja, žinai, tipo. Nėra kažkokio užrašo ten ar dar kažką, tiesiog kažkokia simbolika, žinai, ir tiek nieks. Nei ten kažkas, žinai, kas nežino, tas nesupras, tai taip pat tiesiog. Bet tame ir grožis gali būti. Jo. Tai būna kiti ten, tarkim, influenceriai prirašo nesąmonių ir kaip tu gali nešioti tą maikę, jeigu jinai tikrai nesąmonių, ten nesąmonių, žinai, parašytos. Tai jo, tai geriau jau nedaug, žinai, kad žmogui pačiam patiktų nešioti. Nu, čia aišku pagal kiekvieną skonį, žinai. Kitiem patinka turėti būtent to žmogaus rūbą, žinai. Nesvarbu, kad jisai ten gal nelabai, sakykime, atrodo, ar ten nelabai, žinai, bet blemba, aš turiu jo, žinai, man reikia dabar jo, visi dabar turi, man irgi reikia dabar jo, žinai, taip pat turėti. Yra tokių žmonių, kuriems svarbu brandas, svarbu vardas, svarbu tokie dalykai. Man svarbu patogu. Tai jo. Šiaip ilgai su savo cameraman dirbat kartu? Apie 2 metus virš. Jisai pats filmuoja metus virš tik tais. Okay. Vienas iš jo pirmų projektų, man atrodo, ir buvo su manim. Kaip šitaip sugalvojo? Nu, tai aš nežinau, jisai man bent kiek yra pasakojęs, tai mes sėdėjom, mes dar... Tu dar pasakyk, apie ką mes čia šnekam, nes aš gal Apie Kilpa Media, žodžiu, mano kameristas, Vilius Kudirka, tai esmė, kaip čia viskas gavosi, tai mes sėdėdom studijoj Slobodkiai, ten tokiai, ir žodžiu, jisai bent man kiek yra pasakas ir dėl ko jisai pradėjo, nes mes kurdavom visi atsisėdę, o jisai sėdė ant sofos ir nieko tipo nedaro. Ir sako, aš irgi noriu prisidėti prie draugų tipo. Tai va tokį, kiek esu girdėjęs. Bet jisai tipo nei ten turėjo kažkokias tai... Nei kamera ten jaučiu turėjo kažkokią, nei fotkino, nei filmavo, nieko, ne, tiesiog va taip iš idėjos sugalvojo daryti. Tai nieko. Matai, Kudirka padaro savo, žinai. Nu čia jau jo, čia pavardė uždėta, jau turi kažką turėti, žinai, atsiskleidė, reiškia, tuo laiku. Tai ačiū Dievui, žinai, nes su tokia pavardė, jeigu tu ne menininkas, tai... Tai ką tu veiki tada? Jo, ką tu veiki? Bet gerai, čia tipo, nu, fainai, kad jūsų kažkokios veiklos kūrimas, žinai, paskatino jį irgi įsitraukti ir kažkur save atrasti. Nes aš kaip suprantu, tai jisai vaibina, tipo, labai. Taip, tai visi pas mumis vaibina šakelį, ten nėra nei vieno, kur nemokėtų, žinai. Visi kažką daro. Visi freestylint moka ir kameristas moka puikiausiai freestylint. Eik tu? Jo. Taip, pas mumis visą žaiką freestylint moka, jeigu taip realiai sutiktum, nu, retai jau dabar freestylina, bet prieš kokius 2 metus mes kokią 6 susirinkdom, tarkim, nu dabar, kur iš mūsų draugų, žinai, liko. Tai tiesiog ir daužydom freestylom, nors ten vienas vyrėjas yra, žinai, iš viso, bet jam patinka freestylint, kitas bičiukas iš vis, nors turi dar su manim gabalą irgi, bet nėra, nu jisai neina ten į betlus niekur, žinai, bet irgi žiauriai freestylina visai. Na, jis kad yra, žinai, tipo aplinka, kur tu tai gali daryti ir su ko pasidalinti. Nes, pavyzdžiui, kol aš Kėdainiuose būdavau, tai tipo mes būdavom dviese, bet draugelis kūrė muziką tiesiog, ne freestylino, tai aš toks kaip ir vienas, žinai, ir tipo... Ir tada ta veikla tokia gaunasi, kad tu, nu, neturi bendraminčių ir labai sunku iš savęs, žinai, kažką daryti, tipo... Kai tu neturi nei su kom pasidalinti, žinai, nei kas patarė, nei kas šalia būna, nu, tipo toks, Jo, yra, aš iš atlikėjų esu pastebėjęs, kad turiu porą irgi reperių draugelių, sakykim, kurie gyvena mažesniuos miestuose, žinai, ir jiems sunkiau, jie nei tiek dalykų tu nemato, žinai, čia faktas, čia miestas tai yra didžiulė pagalba, žinai, atlikėjai. Aš manau, kiekvienas atlikėjas mieste turėtų gyventi, jeigu jis nori kažką nuveikti. Aš tai dabar galvoju, kad, tipo, jeigu aš būčiau dabar, gyvenčiau Kėdainiuose prieš ten tiek metų, kai pradėjau kažką daryti, ir, tipo, būčiau su dabartiniam savo smegenim, aš tikrai parašyčiau kažkokiam MC, kur, tipo, nežinau, kažką parašyčiau, kad, tipo, nes dabar supranti, ant kiek yra iš tikrųjų, ant kiek ta kitas žmogus gali įkvėpti, tipo. Tu ten čiut pačiatindama, žinai, gali biškį ten kažką užklausti, ten ar kažką, nu, tipo, nes šita bendruomenė, man atrodo, yra labai tokia besidalinanti, žinai, idėjomis, tipo, nu, sakykim, ne idėjomis galbūt, bet šiaip besidalinanti savo patirtim, žinai, tai, tipo, aš būdamas to amžiaus parašyčiau tikrai kažkam, nes žinau, kad tikrai kažkas atrašys, tikrai kažkas buvo, gal mano situacija, žinai, ir kažkas sureaguos. Jo. Tuo metu, žinai, atrodė toks, kur, tipo, lemba čia, nu, nežinau, čia daryti, nedaryti, žinai, kažkaip, tipo, va taip.
Tai... Nu jo. Tai faktas, tie žmonės įkvepia, žinai. Reikia bendradarbiauti, reikia plėsti savo ryšių, žinai, neplėsti savo ryšių. Tai taip gali ir užsisėdėti vienas. Mano manimu tikrai, kad reikia ir stengtis ir susipažinti su tais atlikėjais visais. Ir tie featai visą laiką labai geras dalykas yra, nes išmoksti iš kitų atlikėjų įvairių dalykų, žinai. Šiaip išmoksti daryti dalykus, nes tai, tipo featą padaryti, aš, pavyzdžiui, iki dabar nesu padaręs, aišku, aš ir taip nedaug padaręs, bet nesu padaręs featą ir man iki dabar dar nėra, aš nesuprantu, kaip tas dalykas vyksta, žinai, tipo, man labai sunku suprast, kaip aš pradėjom šitą, pavyzdžiui, daryti, irgi labai daug dalykų yra, kur tu nežinai, kaip daryti, domiesi, klausi žmonių, žinai, ten dalinies kažkokią, tai, tipo, aš galvoju, kad čia turėtų būti taip, o kaip tau atrodo, žinai, toks, tipo, diskusijų ir tu, nes tu darai, žinai, pirmą kartą dalyką. Jo. Tai čia žiauriai natūralu yra, kad tu, ir ta nauja patirtis, tipo, sakykim, feato įrašymas, man atrodo, irgi yra gerai jautie, žinai, nuo to, nes tu naują dalyką darai ir sakau, aš tai, kaip sakau, gyvenime reikia kuo daugiau tų pirmų kartų ir kuo toliau, žinai, tuo labiau pastebi, kad iš tikrųjų galvoju, kad, tipo, jau čia, žinai, kažką, bet visas randa, tipo, kažkas dar ką išbandai naują, žinai. Ja. Tai čia visiems, linkiu pastebėti save, kai jūs kažką pirmą kartą padarot, nes ne kiekvienas žmogus įvertina, kad ir mažiausias menkniekis, bet tas pirmas kartas yra labai įdomus dalykas, kai tu pradedi atkreipti dėmesį, ką tu darai pirmą kartą gyvenime. Tai bele kokią menkiausią smulkmeną gali labai pradžiuginti po to. Faktas. Čia visiems tiem, kas manęs dar nesuprato. Kas nemoka skaityti. Į manęs nesupranti, skaityk tarp eilučių, siunčiu tų pilną garso, daug paslėptų žinučių. Savęs paklausiu, į ne muziką, tai kas aš būčiau. Savęs paklausiu, į ne repas, tai turbūt sudušiau. Į manęs nesupranti, skaityk tarp eilučių, siunčiu tų pilną garso, daug paslėptų žinučių. Savęs paklausiu, į ne muziką, tai kas aš būčiau. Savęs paklausiu, į ne repas, tai turbūt sudušiau. Ir čia ne kešas rūpi, ar kad dainuočiau klube, kad būtų džempas Gucci ir čeinai pakabukai. Viskas dėl tų žmonių, kurie linguoja galvas per dienas, tik per hip-hopą pamačiau, kad aš ne vienas. Visą įdedu save 100% tekste, neverčiu klausyti dainų, tiesiog išjungiai nemėgsi. Tapau žmogum legaliu, kad už grotų nesėsti, nes pradžioj vijomės litus kaip bepročiai apsėsti. Aš tai nieko neaiškinsiu, pats nuspręšiu kaip žaisti, svarbu, kad tik sugebėtum šią sistemą apeiti. Neberepuoju, kaip gera pasikeitė laikai, neberepuoju, kaip gera, kai prasidėjo reikalai. Dar dabar vaikas tik daugiau atsakomybių, išlikau tas pats, turiu per daug gerų savybių ir nusišypsau tau, jei matau, kad daros liūdna. Sunku ir tau ir man visiems kitaip čia kartais būna. Jei manęs nesupranti, skaityk tarp eilučių, siunčiu tų pilną garso, daug paslėptų žinučių. Savęs paklausiu, jei ne muzika, tai kas aš būčiau. Savęs paklausiu, jei ne repas, tai turbūt sudušiau. Jei manęs nesupranti, skaityk tarp eilučių, siunčiu tų pilną garso, daug paslėptų žinučių. Savęs paklausiu, jei ne muzika, tai kas aš būčiau. Savęs paklausiu, jei ne repas, tai turbūt sudušiau. Atidaviau savęs, kad tiek jau neatgausiu, bet neprašau to ir tuo labiau net nemaldausiu. Bet už draugus tai čia kaip faktas visą laiką riausiu ir už tiesą eisiu, net tik per dienas badausiu. Iš Kauno kilęs, todėl mane baisu suklysti, bet toniniai namai, tai prabėgo ta vaikystė. Kalnečių parke mes freestylinam per dienas ir nieko neturėjom, bet buvo ahuienai. Čia tiem, kas manęs klauso, čia tiem, kas galva masto, čia tiem, kas nebijo eit per stiklo kelią basą ir tiki savimi, o neįsigalvotais personažais. Ir spjaudau ugnį faktais, lyg stovėtų su kalašais. Arba visiems tiem, kurie tiki savimi, o ne televiziją. O kurie tiki televiziją, kas neaišku, pyskit į Euroviziją. Nuomonės formuotojai, blet, jei manęs nesupranti, skaityk tarp eilučių, siunčiu tų pilną garso, daug paslėptų žinučių. Savęs paklausiu, jei ne muzika, tai kas aš būčiau. Savęs paklausiu, jei ne repas, tai turbūt sudušiau. Jei manęs nesupranti, skaityk tarp eilučių, siunčiu tų pilną garso, daug paslėptų žinučių. Savęs paklausiu, jei ne muzika, tai kas aš būčiau. Savęs paklausiu, jei ne repas, tai turbūt sudušiau. Realiai tai neturbūt sudušiau. Tai čia faktai. Kiek kartų šiaip per koncą esu gyvai ir užmirštų lyriksus. Ir bytas tiesiog kalą ir turėtų. Gerai, kad freestylin mokė.
Tai aš ne freestylinu, bandau atsiminti. Okay. Ten nedaug užtrunka. Per konsus būna ten partą vieną palieku, kur tipo freestylinu, ten tas mano kiemas yra su Orionų daina, tai tiesiog Oriono verso nėra ir bam iššaunu. Okay. O tu turėjai konsus naują buvo? Ne, tai žodžiu atšaukė man tą kablį. Ir žodžiu, dabar darysiu ne vieną konsą, o 2 darysiu konsus. Taip. Jo, supikau. Čia ir parėjo mano pyktis. Tai Kaune ir Vilniui bus. Nice. Datą va šią savaitę abiejų konsus sužinosiu, šiandien jau Vilniaus turėčiau žinoti. Ir tada sekmadienį Kaune. Bet čia maždaug, tipo... Prieš Velykas. Prieš Velykas. Jo. O, tai gerai, tai žodžiu, apačioj surasit nuorodą į Grėjaus koncą, kur bus. Vilniui tai bus kosmonautika, sugrąžinu repo grupę toliau kurti. Buvo tokia One Night Crew, žodžiu, tenais 3 ar 4 bičiukai ir jie sugrįžta, žodžiu, būtent per mano koncą. Nežinau, ar jie tęs toliau, bet tokia gavau vakar naujieną, kad jie susijungė vienam koncui. Geras, nice. Jo. Turėtų nustebinti mano daugą. Mes turim užduotį kiekvienam, kuris čia sėdi, kuris čia važiuoja, kad nebūtų jam tik tai paprastas pasivažinėjimas, tai duosim tokią užduotį, bet darysi tą, ką moki daryti, man atrodo. Turbūt. Tai, bet tu dar nežinai, ką tu darysi. Visi filmavau biškį jau. Gerai. Tiek daug pakalbėjom, kad jau kaip namuose pasižiūrėsiu. Okay. Tai šiaip ta užduotis tokia. Mes tau duodam beatą, tu freestylini. Turi temą, miestai ir MC iš tų miestų. Okay. Ką prisimeni, kuo daugiau, kiek išvardini, karočią, tiek babkių pervedam. Jokauju, nepervedam. Bet kuo daugiau turi išvardinti. Pasistengsiu. Gerai, važiuojam. Check. Jau. Aha. Aš pasakysiu tavo žodžius dabar čia be gėdos, pradėsiu viską aš dabar nuo Klaipėdos uostas, dabar mes čia prie jūros, tu supranti dabar bus kažkada ten ir turas, o jeigu ką sakau nereikia man čia tavo plovo ir tau pakalbėsiu apie reperius iš Mogiliovo, tai Funk DM jo, tai yra ir Domas, jo tau sakau THC, senyje malonus, visi gerai čia stumė yra ir Ibdy, dabar nepamenu daugiau, todėl gali klausyt, nes aš tęsiu ir sakau dabar aš kai vežys, galiu aš paminėti mikro, Panevežys, jo žinai, ir dar yra tenais charizma, ir jeigu žodžiai mano šiandieną neklysta, tai Grijas apie Kauną pakalbėti ir išdrįsta, jo, nes Grijas čia ir sugrįžta, jo žinai va taifa, viskas dabar easy ir mano trovas, jo tau sakau iš Kauno ir Derovas, iš Kauno yra ir Medmani, man viskas funny, jo žinai aš važiuoju tamsu nesani, jo galiu sakyti savo tiesą, tai kai vaikštau, pakalbėsiu apie Vilnių, jeigu tau kažkas neaišku, jo iš Vilniaus yra Erkė ir tai išdrįstų, man atrodo yra Montana Monte Cristo, man atrodo, sakau dabar tai mano saitas iš Vilniaus, tuo pačiu ir faitas, numetu dabar tau savo žodžio grūzą, iš Maišiagalos yra Solekas ir Kamuza, nors ten ne miestai, bet aš tai paminėsiu, jo tau sakau, nes aš juos gerbiu, todėl ir judėsiu, su šio savo žodžiu jau dabar freestylo ratu, nekad neminėsiu aš reperių iš Emiratų, jo žinai laja priprato, taip sakau dabar čia į Bahamą, KLP dar paminėsiu, KLP ir Jamą, jo žinai va taifa, dabar visi jie nusipalina ir topina, ir seniai iš Ukmergės Pijus opera, iš Kėdainių Dovė ir žvejys, iš Kėdainių Vesta, nu irgi neblogai, tikrai, tai manęs nieks nepataisys, Grijas dar pagalvos, gal net užrašys, jo žinai dabar minčių man reikia susikaupt, reikia dar porą miestų truputėlį ištraukt, tai paminėsiu aš dabar Šiaulius Įgą, jo supranti iš tikrųjų pasigera repo lyga, gatvės lyga, taip dabar Babanė, nežinau, neatsimenu iš kurio miesto didžiai Mamanė, jo iš Vilniaus irgi, todėl dabar tai į tas chatas, visas iš Vilniaus Žindžiai sindikatas, jo žinai va taip aš žodžiu tau aš turiu, jo dabar freestyle po truputį baigiu, todėl girdėjai kiekvieną šitą mano žaidimą, girdėjai apie reperius gerą rimą. Nice. Dėkui
Dėkui visiems, kad buvot, kad pasivažinėjot su mumis, kad klausėt freestyle gabalų pokalbio. Šiandien buvo Repas ir Asfaltas, Grijus, Titas ir Žvejys. Gero vakaro, geros dienos ir iki pasimatymo. Peace. Linkėjimai visiems.